čia kažkur, kažkur tai turi prasidėti tas motociklas, žinai. Aš einu. Jūkas, jie. Jo, gerai, nekaršta. Nu va. Barzdos nereik nusiskust. Parduotuvytės čia būdavo atsimenu. Bet jau atėliau, aišku. Va, tenai. Tenai mocijų, tai galim ten. Tas įdomus, va. Blemba, raktelio nepamesti. Įduok išsidėti. Ne, ne, aš turiu kišenę, bet žinai, mažo kas. Ką tu domina, kas tave? O, indianas, blecha, vat fainas gražutis, žiūrėk. Fainas, ane? Va, tokį tau reikia. Va, va, tokį išsidėjau. Na, fi. Ne? Nu, mačiau. Va, koks man įdomiausias va, šitas. Nu. Nes yra, yra, supranti, Hondos ir, pala, čia Honda? Va, nu, nu. Čia NC, NT kelioninis. Nu. Aš žiūrėjau šitą, bet aš tau galiu pasakyti tokį dalyką, dėl ko aš savo įsirinkau, ne? Jisai... Čia naujas modelis. Tu rusiškai gikerti. Aš sakau, yra kanalas Adinokį Volk. Jisai pasako apie va tokius kelioninius ir va tokius lengvus kelioninius, jo grinai stilius. Tai jis pasako apie mano, apie šitą, apie Afriką, žinai. Supranti, jisai fainas, viskas gerai, bet mieste jis per platus, jeigu tu daug po miestą važiniai. Žiūrint, ką tu darai, supranti, jeigu tolimas kelionės, tai taip. O Rebelio ir nematau, blembački? Rebelis, kaip čia yra toksai dalykas? Išvažiavęs dabar. Išvažiavai. Nes aš kažką tai skaičiau, kad jį apstoja gamint buvo tenai į rinką. Ar ne? Buvo toks? Jo, dabar vėl nupaleidu prieš metų. Nes toks fainas mažylis, blemba, man tai jisai. Jeigu nori, tu galima pamatyti. Nu, nu, nu. Aš pats su automatu važinėjau NC, žinai. Kiek šitas sveria 240?